labai džiaugiamės pergalę. Toksai šiandieną neblogas tikrai polimas, ko mums kažkiek tai stigo prieš tai rungtynėse. Tokio laisvumo, aišku, taiklus tritaškiai padeda visada ir teigiama gera emocija, smagu, tai išsilgom tų rungtynių, atrodo, ir turėjom žaisti kaip ir vakar, atidėjo, dar papildoma viena diena, bet džiaugiamės ir žiūrim į priekį, žiūrim, kas bus kitą savaitgalį. Turbūt ne tik pataikymas padėjo tokį iškovotų užtikrintą pergalį. Kas dar? Manau, daug aspektų. Pirmo kėlinio gynyba, pats pagrindinis dalykas, tai labai geras nusiteikimas įžengti į aikštelę ir neleisti varžovom naudotis stipriosiom pusėm. Tai yra greitom atakom, atkovotais kamuoliais poliame. Pirmam kėlinį berods tik vieną kamulį leidom paimti poliame. Stabdėm greitas atakas, patys neklydom nei vienos klaidos per pirmą kėlinį, tai va tie dalykai su geru pataikymu, su krauta persvara ir automatiškai atsiranda pasitikėjimas. Ir suolas įsijungia gerai, šiandien visi keitimai įnešė energijos, tai tie pagrindiniai faktoriai turbūt. Jie ilgai naudoja aikštės gynybą, tam irgi ruošėtis, ar buvo netikėta, kad taip ilgai jie? Ne, nebuvo netikėta, nes žiūrėjom jų rungtynę su Kėdainiais, jie atsilikinėdami apie 20 taškų, pastatydavo tą gynybą 3, ten tokia aikštė pereina į asmeninę, arba 3-2 aikštė, tai kaip ir žinojom, kad jie tą žaidžia. Buvom pasiruošę, tikrai nepasakyčiau, kad puikiai išpildėm, jie pagavo, pristabdė mūsų tą polimą su ta gynyba, norėtųsi gal ir geriau, bet šiai dienai to užteko, tikimės, kad kitom rungtynėm prie tokių gynybų dar solidžiau sužais. Jie net nepabandė nei asmeniškai presingo taikyti, nei zoninio presingo, tam irgi ruoštės, ar buvo gal netikėta, kad laukėt, kada jie spaus po visą aikštę? Mes per minutės per traukėlės akcentavom, kad gali būti spaudimas prie tos didesnės persvaros, bet nesulaukėm, bet čia turbūt ne man klausimas, o man tai ar jie planavo, neplanavo, kodėl nespaudė, bet tai gal tiek. Kad Arvido Šikšnius jau turėtų sugrįžti aikštę? Nežinom, nenorim priforsuoti, čia yra tokia sausgyslės įtrukimas buvo taip ir prie šlaunies, tai forsuodami jį žaisti ir greitai pradėti grįžti į aikštelę galim pridaryti dar desnių bėdų tiek žaidėjų, tiek aišku savo. Tai ta sveikata prižiūrima jo, po žingsnis po žingsnio įeidinėjai treniruotės, o ta Ta data nenoriu nei Arvido įspausti kampą, nei patys kažkokį tai užsibrėž, bet tikime savaitę dvi savaitės būtų jau toksai gal maksimalus laikas. Jau šį sezoną vieną pakeitimą padarėt, kuris atrodo labai naudai, vietoj Lasenbergo Gedraitis, jeigu Raimo, tarkim, Blankiai atrodys, ar irgi dar gali šį sezoną kažkokių permainų sudėti būti? Aš jau nekartą minėjau, permainų visada gali būti ir trenerių štabe, taip ir žaidėjose, čia niekas nesam saugus ir taip toliau, bet stebim rinką, žiūrim tikrai ir skirtingas pozicijas, tu visada turi būti pasiruošęs, ar tai traumom, ar tai žaidėjų, tarkim, kaip ir Lasenbergo situacijai. Po pokalbio su juo, jis pats sako, nu, man neišeina Lietuvos lygui žaisti ir nenoriu būti nei našta klubui, mes iš jo tikimės, jis pats gal per anksti, ne tai gal per anksti, bet pats labiau pasidavė pasitikėjimo savim stygium ir teko abiem pusėm, gal kaip jūs sakote, naudą išėję sprendimas, jisai nuvažiavo į Ventspilį žaisti, namuose, Gal jam ten ta lyga bus labiau priimtina, o mes gavom Karolį, džiaugiamės juo, tik tai nenorim užsiniuniuoti, nes dar, kaip sakau, reikia jam dirbti, jis turi potencialą, tik tai nereikia atsipalaiduoti. Nu ką, ačiū, su pergalė. Aš atvirai, jūs geriau matė tą epizodą, aš tai... Tyčia, užtat ir desvalifikacinė, aš mačiau... Atrodė kaip tyčinis veiksmas. Aš mačiau iš mano pusės labai, aš priešingui pusė aikštelės, aš mačiau, kad jisai gaudo kamulį, leidžiasi su alkūne ir Domarkas krenta. Tai tik tie galiu komentuoti, bausti, tai aš manau, jau nubaudė teisėjai, diskvalifikacinė pražanga jau yra ir piniginė bauda, tai mums čia papildomų bausmių nereikės. Treneri, prasta rungtynių pradžia, ar tik tai lėmė jūsų nesėkmę šiandien? Manau, kad taip lengvai atidavus pirmą kėlinį, turbūt mažai šansų bet kuriai komandai sugrįžti rungtynės. Aišku, tų tokių
su blizgėjimu buvo, vilčių kažkiek buvo atsiradus, bet šiandien Pasvalys tikrai metė per gerų procentų, kad tos rungtynės vidury rungtynių galėtų sugrįžti į normalų ritmą. Bet metė daug žaidėjų ir metė su geru procentu, kaip sakėt, gal jūs buvo susitarę atsitraukti nuo vieno kito krepšininko, rizikuoti? Ne, zona yra toks dalykas, kad tu kažkiek turi rizikuoti, nes asmeniškai mes jų šiandien nesugebėjom sustabdyti pirmą kelnį ir teko rizikuoti. Tai šitoj vietoj rizika nepasiteisino ir neigiamas rezultatas. Karolis Giedraitis jūsų nestebina? Ne, mes labai intensyviai domėjomės jo. Turėti savo komandą tikrai geras žaidėjas, su manau, teisingu mentalitetu, su teisingu požiūriu į krepšinį ir tikrai. Bet antrojo rungtynių daly, ypač trečio kelnio pradžioje, pavyko sugrįžim šiek tiek į kovo? Ko pritrūko, kad neužsikabino tik į galą? Aš manau, kad žaidžiant, turint plus 20, kiekvienas metimas yra su kitokiu spaudimu nei žaidžiant lygiai. Tai šitoje vietoje, jeigu vieną prametė laisvesnį metimą, žiūriu, kitas įkrenta jau per rankas. Tai šitoje vietoje pati pradžia mano nesugebėjimas nuteikti komandui, kad čia bus tikrai nelengva kova, manau, lėmė visas rungtynės ir visų rungtynių baigti. Ar buvo kalbama apie tai, kad jūs būtent turite lygesnį sarginių žaidėjų solą? Žalus galima apibėgti, užspausti, išbauduoti? Aš nelabai niekada stengiuosi akcentuoti to suolo ilgumą, tiesiog kiekvienas žaidėjas turi atlikti savo darbą aikštelėje. Ir iš tikrųjų pati pradžia mes netlikom teisingo darbo, už tai leidom jiem pakelti sparnus. Jie iš esmės septyniesi žaidė, tik gali išleido jaunimą, ten minutę pabėgiot, nepabandė tokio parizikuoti zoninio presingo, nei asmeninio nuo galinės jūsų solelis šiek tiek ilgės, iš 8 daugiausiai žaidė. Aš manau, jie žaidė septyniesi dėl to, kad mes diktavom gynybą. Jie laikė visus žaidėjus, kurie gali pataikyti iš perimetro. Šitoje vietoje jie puolė dėl to, kad mes taip gynėmės. Nepabandėt presingo nuo galinės? Tas presingas nuo galinės, aš girdžiu, kad ir prieš Žalgirį turi būti, ir prieš Rytą, ir prieš visas komandas. Tas presingas yra tik tai tam tikrais atvejais galimas.